Aš vengiu dėl to, kad aš noriu trumpą filmą, filmuką nufilmuoti, intro padaryti, o šuniekas laksto ir drasko savo meškiną. Nesmė. Labas visiems, mes su tavimi esame visada labai labai atviri. Žiūrėkit, šitas video turėjo būti reklaminis, bet vietoj to, kad aš paimčiau už reklamos integraciją savo YouTube kanale apie 500 eurų, aš pagalvojau, kad Žilvinas Butkevičius ir Sergejus Maslobojevas turi žymiai daugiau pasakyti, negu tiesiog pareklamuoti savo naują klubą. Taip kad, draugai, va šitas video, kurį jūs dabar pamatysite, o tiksliau tai yra tik tai garsas, kadangi įvyko dar vienas mano fuck-upas, kuriuos aš darau kiekvieną dieną, kiekvieną savaitę, klystu, bet visada pasimokau. Tai šitas video yra labai naudingas ir vertingas, jisai bus iš dviejų dalių, tai dabar jūs pasižiūrėsite pirmąją dalį, tai sakykim toks mini podcastas su Sergeju Maslobojevu, tai jau yra antras video su juo, prieš gerus pusantrų metų mes su juo pabendravom, labai daug peržiūrų susilaukė. Šį kartą tai yra naujas etapas Sergejaus gyvenime ir kviečiu jūs visus pasidaryti karšto gėrimo, kadangi laukia yra šalta, pasidaryti kavos ar batos ir tiesiog įsijungti ir dėja, bet be vaizdo, bet pasiklausyti būtent audio įrašą. Taip, kad aš supratau, kad nėra video, mes galėjom nufilmuoti tai iš naujo. Bet faktas, kad tokio video, tokio turinio, tokio atviro pokalbio jau nesigautų antro karto. Taip kad, draugai, kviečiu jūs visus pasižiūrėti du video. Šiandien yra pirmas su Sergejumi. Gero jums žiūrėjimo ir būtinai palikite savo įdomų komentarą. Iki. Klausyk, noriu pasakyti 100 metų, bet iš tikrųjų netiek daug ir praėjo. Pusantrų metų. Man atrodo, praeitų metų vasarį arba sausį. Pasikeitė, sužkos nepasikeitė, ar numėti, kažkas... Visko daug vyksta. Dabar papasakok, nežinau, kad hebra įdomu. Taip. Kada kitą kartą jungsi, visų pirma papasakok? Visų pirma, dabar mediciną reikia praeiti. Laiko praėjo šiek tiek po paskutinių varžybų. Atsiuntė visokius man tyrimus, kuriuos reikia praeiti Lietuvoje, leidimą gauti iš daktarų, kad galiu toliau kovoti ir visu, toliau į darbą. Lietuvoje ar į užsienį varysi? Nes visada KOK būna lapkritį, jeigu aš neklystu. Jo, jo, lapkričio 17, man atrodo, bus. Bus? Jo. Cool. Priešininkas žinomas, nežinomas? Ne, nes dar nedaviau sutikimo savo, ar kovosiu, ar ne. Prioritetas dabar yra One Championship. Taip. Esu jis kontraktas pasirašytas. Ir greičiau bandau visus tyrimus padaryti, tada jiems nusinčiu, jie patvirtina. Žinau datą, tada galiu derinti jau. Aš labai tikiuosi, kad gausis Lietuvoje dalyvauti. One FC, kiek žinau, yra kinai ir jie labai gerai moka. Ne, jie yra iš Singapūro. Singapūras, atsiprašau. Singapūras. Ir jie, bent jau informacija yra tokia, kad jie tikrai gerai pamoka, palyginus su tam tikrais konkurentais. Tiesa? Moka. Ir dažniausiai būna kovas Azijoje. Jo, bet paskutinį, pirmą mano kova buvo Indonezijai, antra buvo Malaizijai. Bet jie per visą Aziją daro tokių šau. Bet jie turbūt yra vienintelė organizacija pasaulyje, kuri leidžia žiūrėti transliacijas nemokamai. Taip, taip. Tai visam pasauliu skaitik. Tai per turnyrą gyva transliacija stebė vidutiniškai 560 milijonų žmonių. Wow. Milijonų? Milijonų. Milijonų. Tokie skaičiai. Pusė milijardų. Vidutiniškai. Plus paskui dar yra įrašai, plus yra dar tai taip toliau, taip toliau. Jie kažkaip kitaip generuoja tos pinigus. Ne paper. Jie turbūt kažkokias reklamos, vis tiek matomumas yra didžiulis. Tak što čia pasaulinis vardas darosi. Taip. Klausyk, papasakau, kaip atsidūrėjai akcininkų, klubo, kaip nutarė eiti į verslą, kaip suprantu, kad jau pamažu planuoja, kada eisi jau atostogauti ilgesniam laikui, nors dar ne. Ne. Supratau. Ne, aš irgi galvojau, kad 30 sulaukiau, aš galvojau, kad jau reikia galvoti, planuotis ir panašiai, bet o dabar One FC buvom, laukiam savo kovos, tai yra su kovom, ir paskui sėdėm rūbinėm, žiūriu, šalia sėdė vyrukas, laukia kovos. Jis nuėjo, su kovo, laimėjo, viskas super, grįžo ten. Ir kažkas man sako, o tu žinai, kiek metų? Kiek? 43. Jis kažkada buvo One Championship čempionas. Iš Mongolijos kovotojas. Tai aš galvoju, tai ko aš čia dabar tam žaliuoju? Bleba, nu yra tų, žinai, žmonių, kuriems ir beveik 50, bet kai kurie pavyzdžiai labai liudni, nu kur ten jungi ir jungi jos. Nu, bet pažiūrėk į tą Bernardą Hopkinsą, kuris nelabai kas pajungė, o jisai ilgą laiką buvo dar 50-ties gynė savo čempiono diržą bokse. Nu, yra visokių pavyzdžių, bet aš neplanuoju būti to maišo, kuris važiuos po visą pasaulį tam, kad nukristų. Nu, kaip tas Bob Sapp, nu blemba, nu, kada jisai jau nustos, nes ten wow, kiek jisai smegenų sutrikimų turi. Jisai gyvo, žinok, ir iki šiol jisai ten kažką padarė. Negirdėsiu, jisai nusinuoju. Nu, ten, žinai, kryžių. Papasako, kaip čia atsidūrė, kodėl šitas klubas ir kodėl ne Sparta?
Su spartiečiais mes planavom atidaryti plėstės, kaip atidaryti taip. Bendrą projektą. Mes jį kaip ir padarėm, įgyvendinom. Labai tikėjomės didesnio srauto senų žmonių, bet jiems ta naujovė buvo, nu, kad ir senų žmonių, ta prasme, to klubo, kur buvo prieš mus. Taip, Vikingų. Bandėm skambinti, kontaktuoti, kad mes atsidarėm, kad mes girdėjom apie tą nelaimę, kur atsitiko, kad... Žmonės, nu, metė probortą. Jo, nu, metė probortą tiesiogiai. Kad mes duodam abonementą mėnesinį nemokamai, pasibandyti, taip toliau, ten praktiškai visi jų ten apskambino, apšaukė, aprikė, apkeikė, sakė, jūs suferistai, tie patys žmonės atidarė, jūs man čia neknyskit proto, sako, atiduokit mano pinigus. Sako, aš jums čia pridarysiu dar reikalų. Tai vat tokios buvo nesąmonės. Vis tiek, visą verslą reikia turėti omeny, kad metai, kaip minimum, eis į minusą tiesingai. Nu, Hebra, su Hebra taip nepatempė. Sakom, reikia iškoti investuotojų. Investuotojus radom, kolektyvas plus, kiek aš juos žinau, kiek aš juos pažįstu, kad jie yra ir motivuoti, ir šitoje srityje turi patirti jas pardavimuose. Taip. Ir marketingai ir taip toliau, tai puikiai galimybė. Ir plus puikiai galimybė man, kaip sportininkui savo svajonę įgyvendinti. Nu čia kiekvieno turbūt sportininko svajonė turėti arba sporto salę, arba sporto klubą. Ne kiekvieno galbūt sportininko, bet vat, būtent mano ne tiek sporto klubą turėti, bet vat, savo bendruomenę. Savo bendruomenę tokia... Kuri būtų, sakykime, aplink tave, aplink tavo vardą. Kodėl Champions House, kodėl ne Maslobojev Fight Team, dar kažkas? Daug galvojom, daug statėm, daug dėliojom. Pavardė nedėkinga, sakykime taip. Ne, ne dėl to. Todėl, kad galbūt kažkam asociuotis tiktai su kovos menais tas klubas. Čempiono namai, tai čempionas. Aš čempionas, mano namai ir visi čia yra po mano sparnu kaip čempionai. Būsimi čempionai. Ir mūsų klubo šūkis bus, kad pažadink vidinį čempioną savo. Nes visi gali būti čempionai. Ne visiems reikia būti pasaulinio lygio kažkose arenose, jo pripažinimą gauti. Bet savo vidinės čempionas čia yra svarbiausia žmonė. Atėjau, numečiau svorio, pagerinau, net beskaudą nugaros, išmokau. Pažinau, draugus susiradau. Čia ta bendruomenė, kai visada visi viens kitam padės, galbūt net ne tik salį, bet ir už salės ribų. Nu, vat yra mintis ir svajonė tokio išpildyti. Ką dabar pats atlieki? Kokias funkcijas kaip verslininkas? Ne kaip treneris, kaip verslininkas? Už ką esi atsakingas? Už klubo švietimą tą duoti žinoti apie klubą, apskritai visai Lietuvai apie tą veiklą. Šiaip tai mes pasiskirti esam iš karto nuo pat pradžio, kai tik pradėjom dirbti su Arnu ir Žilvinu, pasiskirtim savo roliam. Aš sakiau, kad mes bandėm su spartiečiais, aš supratau, kad aš esu nekompetitingas toje srityje. Aš geriau savo nosis nekišiu, aš visą visus tos dalykus jums atiduosiu, kas su finansais, su marketingais, su tiesinimis reikalais ir panašiai. Bet tas yra labai gerai, kad tu labai neskaudžiai tą supratai. Žinai, yra krūva tokių pavyzdžių, kur geri sportininkai, čempionai, bet jie įmasi verslą, nu jie tiesiog yra neversininkai, žinai, ir tai labai skaudžiai. Jie daug investuoja pinigų į save, į savo verslą, nes ateina iš išorės pinigai, nes jie iki šiol, žinai, profesionalų sportininkai ir aktyvus ir vis nesigauna. Bet tu tą labai neskausmingai ir labai greitai tą supratai. Jo, nes aš moku mokytis, supranti? Tas labai moku svarbu. Mokytis iš savo klaidų ir tas pasipūtimas ir va, dažniausiai kiša koja tokiems žmonėms, kad per daug pasipūti, per daug gerai galvoju apie save. Nu, aš galvoju, geriau man būti šalia Hebros, kai jie stums visą mūsų verslą į projektą, tą laivą mūsų į priekį ir mokytis. Po to aš su savo mintim, su savo idėjom aš galėsiu padėti jiems. Man nereikia jiems priešintis ir stumti atgal tą laivą. Man reikia pasimokyti, gauti žinių, kažkokios patirties iš kitur dar ir padėti jiems stumti į priekį. Bet realiai tu savo vardu atvedi srautą, o visiems kitiems reikia tą srautą apdoroti. Parduot, suteikti geresnę paslaugą ir taip toliau. Mūsų, duodama savo vardą klubui, nes yra Champions House ir visur skelbimo kaip Champions House, Bais ir Geimas Labuojev. Mes su to vardu stengiamės suteikti kokybę produktui ir kad ne vien kovos menai, jo, kad kokybė visur. Ir visų pirma, aš pats, kodėl aš esu toks žinomiausias ir Lietuvoj kovotojas, ir pasaulyje taip pat esu ne paskutinis numeris. Sveikata, vienas iš pagrindinių dalykų, kad
kitose klubuose būna žmonės ateina sutraumuoti. Ir apskritai apie sportą yra blogos nuomonės. Taip. Nes duoda krūvių, tik tai girdi iš trenerio vienintelius patarimus, davai varyk, viskas, baigės. Baigės visi patarimai treneris. Pas mus yra šiek tiek kitoks konceptas. Mes tai yra išmokinti. Pavyzdžiui, kai treniruotėse, taip pat savo trenerį Raimundą Vlasevičių, mokino būtent to, kad tuos pačios idėjas, kaip ir aš pateikiu savo klientam, savo mokiniam, susipažinti visų pirma su savo kūnu, po to išmokyti jį valdyti savo kūną. Nes dažniausiai visi ateina, kai kovos minus, ten duokit pirštinę boksas, čia davai pasisparinguosim, čia tas pas, kur štangos, duokit aš širausiu plėšiu. Ne, ne. Geriau iš polieto, supranti kaip, iš polieto, bet paskui tas sprogimas bus, jisai bus sprogimas. Arba eini čia, čia, čia ir jau po keliu eini jo į apačią. Ne, geriau po truputėlį, po to... Eisim į viršų. Tu pasakai, kodėl tu esi populiarus tatuotojas, aš tau iš, sakykime, iš išorės galiu pasakyti, kodėl. Visų pirma, tai daug šypsaisi, labai dažnai tave galima pamatyti besišypsantį. Iki šiol pas mus yra kultas, nu bent jau su kuo aš bendrauju, kad kovotojai jie yra tokie labiau piktesni, labiau agresija kyla iš tavo, nežinau, iš tavo veido nekyla agresijos ir su tavim faina bendraut. O visų antra... Babyface. Nu, babyface'as. Ir tu labai daug dėmesio skiri medijai. Tave dažnai galima pamatyti televizijoje, radijoje, tam YouTube, dar kažkur. Nu, nes aš sakau, aš vieną dieną, kai mano buvo kelias svetur sustabdytas, aš savo daviau žodį, kad kažkada sekiau neteisingais pavyzdžiais. Taip. Ir vieną dieną aš pats tapsiu teisingų pavyzdžių kitiem, kad kiti, ypatingai jaunimas, sektų teisingų pavyzdžių. Nes aš žinau, kiek mano sporto, iš mano sporto nelabai ką paėmęs, pagalvosi, kad čia gali būti geras vyrukas, draugiškas, nuoširdus, atviras. Vien tik tai pamačius jie, ne? Nu, apskritai, kovas, pažiūrėti kovas. Nes dažniausiai aš, jeigu aš važiuoju vat, į reabilitacijos namus, į kalinimo įstaigas būna, ten pas kariškius, ten dar kažkur vesti seminarą, pakalbėti apie savo gyvenimą, apie savo išvalgas ir taip toliau. Iš pradžių vyksta, ateina žmogus, sako, šiandien pas mus bus kaip bokso čempionas, toks, būk įjungę per didžiulį ekraną, highlightai. Bum, žmonės be sąmonės griūno, ten buv, kovoj, kraujai taškosi, ten judesys, na, ten visi pašaukimai po to vis. Ir paskui aš išėjau toks, labą dieną, štai ir aš. Ir jie galvoja, kaip čia taip? Atrodo visai paprastas žmogus, čia į gatvę net galbūt praėjęs, net nepasakysi, kad gali būti, žinai, pasaulio kaip bokso čempionas daug kartinis. Bet taip yra. Ir man tai patinka, mane tai veža. Man tai veža būti... laužyti stereotipus visų pirma ir būti kitokiu negu kiti ir parodė savo pavyzdžių kitiem, kad galima būti, galima užsitarnauti vardą ir pagarbą darant gerus darbus. Davai, pridėk ranką prie širdies, pasakyk, kada paskutinį kartą gatvėj buvo konfliktas, fizinis. Kur tu širdies? Va, kirčiženį palikau. Fizinis konfliktas? Ne, aš net nedėsiu rankas iš tikrųjų, nes aš naktinio gyvenimo negyvenu. Konfliktai būna naktiniam gyvenime. Ten, kur yra durni žmonės. Durni žmonės kada būna, kai kada būna išgėrė. Tai. Nu tai va, tai ir viskas. Buvo vienintelis pas mane konfliktas tam, kaip jisai, tam Čarlito pizzo, kur čia skambėjo. Kur pirmą kartą Lietuvoje visi išgirdo, kad aš esu pasaulio čempionas, nes niekada čia neišgirdė. Čia buvo 12 gal metais. Bet tai to, ten buvo ne konfliktas, ten buvo konfliktavo kiti, aš stengiuos visus išskirstyti, visus išvesti, išstumdyti, o patom visi rodo pirštas į jį. Nes mano vardą žino, sako, aš noriu 10 tūkstančių, kitas, jeigu nori, kad aš įsimčiu pareiškimų, kitas, sako, 20 tūkstančių, sako, jis mane baladoja, daužė, aš nukritau ant grindų, jis sako, man galas pardė, abdukcija paėmė, po žmogų tik tais krumpliai su tą subražyti. Bet ne todėl, kad jisai kažką mušė gulinti, sako, vot jisai mane spardė, aš gimnius. Sakau, žmogau, ringė, pažiūrėk, žmonės į save nepanašus po kovos, o čia aš tave daužiu, dar paskui ne vienas, sako. Dar paskui aš pargriuoju, daužiau ir paskui kiti atbėgo, dar atsistojęs parė, o abdukcija ten jokinga, nu, kad iš viso. Gerai, kad neatsirado kokius nors merginos, kuri nepasakė, kad tu jie išpervartavai ir ta, turbūt 10 000. Nes Amerikoje tai tas labai kodėl būna. Tas apsaugos darbuotojas, jisai sako, teismės sako, kad persileidimas buvo ten, vestuvės turėjo būti, paskui nevyko vestuvės per tai, čia visi taip išgyveno, ten paskui kiti, nu ką ačiū žodžiu, ten buvo tokia istorija. Jo, aš va taip susidėjau, nu jokiausi, nu man jokinga, sako, nu ir teismas, sako, nu man jokinga, jums ne jokinga.
ramykitės, man jau ten nori raminti, tie advokatai, sako, nu, aš vėl niekaip išvojau, niekaip, sako, man jokinga tiesiog, nu, absurdas. Klausyk, bet, va, yra. Jeigu netam... Nes yra stereotipai. Jeigu tu kovotojas, reiškia, taip ir buvo. Taip. Jungi pirmas, taip, taip, nes agresija kyla, nu steroidų, nu visko, nu kriaušės tas, galvų daužimas. Jeigu ne tavo personal brandas, kaip tu galvoji, ar turėtum tiek pat klientų ir ar būtum toks pat sėkmingas? Turint visas žinias, turint visą praktiką, bet neturint tokio vardo išvystyto kaip dabar. Nu visų pirma, sakau, kad ne pati dėkingiausia vieta yra po visu to, bet mes įsivažiuojam ir visą laiką nėra vieno žmogaus, yra visada komanda. Tu darai savo darbą? Kaip, savo? Jo, kaip mane stumia mano komanda į priekį kovose, taip pat aš turiu čia komandą, puikią komandą ir, vat, kaip ir akcininkai, ir ne tik akcininkai, ir visi, kas čia dirba, mes kaip komanda einam į viršų. Aš nežinau, ar mano brandas, ne mano brandas, bet mes kaip visi kaip komanda einame į viršų, einame vieno tikslo link, aš manau vis tiek anksčiau ir vėliau mes pasiektume kažkokį tikslą. Kiek tu dabar metų? Trim? Vieneri. Trim vieneri. O kaip tik, labai įdomu. Papasakau, kaip pasikeitė tavo gyvenimas, rutina, atsistatymas, kai tau sukako 30. Buvo toks kažkoks lūžis, kad jau suprat, kad blemba jaučiau toks... Prieš 30. Prieš 30 buvo, bet čia buvo labai emocinis ir psichologinis, nes nebuvo su ko pasišnekėti, nebuvo, kad pasakytų, duotų per vedę, sakytų, kas tau yra, raminkis. Nes, buvo čia 30, jau galas, jau čia tikrai... Žinai, kaip būna pas vyrui ten ta... Krizė. Prieš 30 galvo viskas, jau man aš jau per senas, į treniruotis ateinu, ten kažkas biškai nesigauna, pavarsti. Ai, čia jaunų sportas, čia nebe man, čia nu, pats paskui pradėjau savo gauti. Paskui 30 praėjo, einu toliau, žiūriu, kad forma gerėja, viskas. Kas man ten buvo? Jo, pradėjau paskui dabar kitaip naudotis. Ir apskaitai, jeigu kūnas, vat kaip ir Bernard Hopkinsas, galbūt pasikūnas nebe toks kaip 30 metų ar 25 metų, jo, bet jisai užtat pradeda, jo protingas, jau jisai protingai pradeda judėti ringę ir jisai su viso elito kovojo. Bet tu tą irgi supratai, kad galbūt čia aš geriau netgi nelysiu, galbūt aš atokiau ir užtaikysiu vieną smūgį, negu kaip būdamas 25, jau tas yra, ne pas tave? Geriau dabar taktiškai spausti, gesinti ot, žmogų, taip vis laiką šalia būnė, su to žvilgsniu. Skaityti jį. Jo, ir jisai, ta, kaip kraniuką su degonim jau prisukti, kai jisai, tu dar smūgį nepadarai, bet jisai jau nebeturi konkvepuoti, to, kad tu vis laiką čia, visada čia. Ir kepinis vieną. Kaip, kaip, visada yra įtampa. Ir būna, jau užsispaudžia. Plius dar, jeigu muši, jau akcentuotai, jau žinai, kada muši. Ne šiaip, kaip ten mėgėjiškai, ten, žinai, svarbiausia mušti. Ir treneris iš šono, varyk! Ne. Skausmingiausias smūgis, kurį esi pats patyręs ir kurį gali atlikti tu. Į kepinį įsibarzdą, į nosį. Paskutinė kova. 4 smūgiai žemiau juostos. Eik tu savo. Antras smūgis toks, aš guliu, man atrodo, viskas ten apačioj dega, realiai. Man sako, sties, nelieskit manęs. Nelieskit, supranti, viskas dega. Paskui jau trečią kartą, jau kova baigėsi, jau dun, 10 sekundžių, nu galvoju, galą reikia padaryti, prišoko, baigėsi kova. Bet neįmanoma atsistatyti, bent jau po 2 smūgių, tai turbūt pilnai neatsistatysi jau. Nu jaučiasi, toks, žinai, toks, nu, išbalansuotas esi. Ir galvoju, pastoju apie tai, kad dar neužtaikytų, nu, bet, ne? Bet savo vis tiek sakai, nu, niekam nerūpi. Nu taip, niekam nerūpi. Gerai, o iš legalių smūgių. Į kepenis ar barzdą ir nosį? Iš mano, nuo pat mano karjeros pradžios, vat, man vieną kartą supažindino jo mane su kepenim. Į smakrą duoti, čia yra pusė bėdos. Į smakrą, kai pateikia, kai jungia vat, žmogų, jo, taip sakant, nu, tu nesupranti tiesiog, kas vyksta. Bunk, kažkas įsijungia tas sapnavimo režimas, tu turi kaip sapnė, toks plauduriuoji, ten plaukia, zvimbia ausysė, nu, kaip nemalonu būti, bet nei skauda, nei ką. Ir kūnas toksai, žinai, toks visas. Smūgis į kepinis, kad mano mėgstamiausias smūgis. Kai tu viską jauti, tu viską gali kontroliuoti. Bet ne šitą. Ir tu ant 4 sto nori įkvėpti, o įkvėpti negali. Ir suprasi, kad jis pareina po sekundės. Tavo siela išeina, atrodo. Atrodo, siela išeina. Atrodo, gali, tu norėtum užmušti, bet geriau man iš pirmo nušaukit. O tada aš... Ten anam pasaulyje sutiksiu jį. Pas labiau mėgsti iš kumščio į kepinės ar iš kojos? Kumščio. Iš kumščio.
Bet įdomiausia, kad praeina geras smūgis. Nes mano yra šiaip apskritai treniruotis yra krikštas. Jeigu kas nors naujas ateina su man pastatyti parodį, tai aš dažniausiai krikščiu. Būna, jeigu nepaliečia keliais žemės, tai aš sakau pats kaltas. Sakau, ta prasme. Žinai, tai atsigauna, sakau, ta prasme, pamatysiu. O dabar jau krikštas. Bet įdomiausia, kad smūgis, sekundė ir tik tada supranti, tas smūgis atrodo dar gali, ir viso, jau siela išeina iš tavęs. Nu, toks atrodo jausmas, atrodo siela išeina, dvasia išeina. Kovotojo, matosi, kad kovotojo akise nebėra. Viskas. O tas yra, sakau, mėgstamiausias smūgis. Nu, bet sakau, čia kovos menai, čia yra šachmatai, čia yra labai įdomus, bet tik tais kaip šachmatai, tu prarandi piešką ir prarandi. O čia tau skaudžiai, daro skaudžiai, už kiekvieną tavo klaidą tu turi skaudžiai sumokėti. Nu, bet užtat, kai tau skauda už tavo klaidas, greičiau mokais. Po gero nokdauno įmanoma atsistatyti, ar kaip sakoma, jau irgi neatsistatysi ir šiek tiek jau ne tas ir kvėpavimas ir koordinacija ne ta, bet įmanoma, aišku. Bet iš tvirmės tos atima, ne? Labai daug staminos. Faktas. Būna, vat, įsigelbė žmonės tada, kai raundas pasibaigė, dar turi tą laiką, grįžti, dar ledų pridėtų, tai biškį tau paplevesuoja, žinai, grįžti. Bet šiaip tai visą raundą paskui pratemti yra sunku. Labai gerai pasakai, kad šachmatuose, žinai, ten vieną tą praradai figūrą, kitą tokią praradai figūrą. Tai kovos menuose irgi galima prarasti koją, sakykime. Jeigu gerai atmuša, tai realiai tu jau niekada taip nejudėsi, nes jau koja atmušta. Ypač jeigu vedančioji. Jo, tu dar plus per koją pradedi kirsti. Taip. Ir atrodo, jau tu anksčiau eitum laisvai su rankom, o per koją pradėjo kirsti, buk, jau taip laisvai arti manysi tą distanciją, nes žinai, kad gali pareiti ne tik rankos, bet gali pareiti ir koją. Ir jau kausto, kodėl pas mūsų yra tik 3 raundai, ne 12 kaip profesionaliam bokse. Nu, kad neištemtų, arba invalidais išeitų po 12 raundų, ten tikros profesionalios kovos be apsaugų. Pas mus būna tie 5 raundai tituliniai kovai. Taip. Ir ten jau visi sulaužyti būna žiauriai. Nu, tai, kad ten kirtimas pastovi. Ne tik yra rankos ir ne tik yra aukščiau juosas. Visur. Ir iš visur gali eiti smūgį. Iš visur. Nes įtampa yra daug didesnė negu bokse. Kiti stovėsina, jeigu atmuša koją. Gali pakeisti? Dar vieną kartą buvo atmušę, man 20 metais tik tai kovojo, o šiaip tai daugiau nebuvo tokių klaidų man. Smūgį... Bet keisti stovėsina apskritai būna keičiu. Nu, boksuoja, suku. Pakeitė stovėsinę ir jau žini. Ir jau žmogus atrodo žiūri tave. Kažkas ne to. Kažkas ne taip. Jau iš čia, kurią reikia smūgiuoti. Jo, kažkas jau visas į taip. Dešinę ranką visada reikia atskirai treniruotis, ane? Visiškai ir... Ne, lygiai tas pats. Tos pačios kombinacijos, tas viskas, tik tai savo, kai rankis pradeda nuo kairės, dešinė rankis nuo dešinės. Kada ruošiesi kovai, nu pavyzdžiui, žinai, kad kovosi su ten kokiu nors tailandiečiu prieš mėnesį, sužinai, arba prieš 8 savaitės. Ruošiesi būtent jam, ar ne tiek daug laiko skiria? Duodau užduotį treneriui. Kad jisai jį perskaitytų ir... Jo, jisai žiūrėtų jo pliusus, jo minusus. Man visą laiką svarbu yra pačiam pasiruošti 100%. Man nereikia galvoti daug apie priešininką. Plius, minus, kokie veiksmai jam mažiausiai patinka. Pas mus būna tiesiog užduotis duodamos treniruotis metu, bet neakcentuojamos, kad būtent prieš tą priešininką, dabar mes atidirbinėjom, ne. Pas mus dažniausiai būna, kad kiti dar dalyvauja varžybose kažkur, tai vieną atidirbti, kitam kitą atidirbti, kažkam atitaiko tas pats. Tiesiog dirbam ir viskas, o paskui jau automatiškai pas nesupranti, kaip pum, padarai tą veiksmą, kur būtent tavo reikėjo. Kaip dažnai dirbo antrų numerį? Ar jau su laiku ateina, kada jau virš 30 patirties daugiau, galbūt geriau aš pratingiau antrų numerį padirbėsiu ir galbūt užtaikysiu, negu pastoviai? Nebūtinai. Man kaip tik dabar po 30 atėjo tas, kad man kaip tik reikia pirmų numerį dirbti. Man antrų nelabai patinka. Nelabai patinka dirbti antrų numerį, vis laikamas geriaus spaudimas, nes antrų numerį, kai dirbi, tu jo apžaidinėjai žmogui panašiai, bet tu jam duodi laisvės. Taip. Man patinka... Kaip sakiau, kraniuką užsukti žmogui, kad jis visą laiką jaustų mane šalia. Galvotų apie gynybą, o ne apie jo, polimą. Kad jis mane jaustų šalia, o ne tai, kad jis galvotų, kad va, čia to ir ten, žinai, ir gaudė tą klaidą. Ne, kam tu gaudė klaidą? Geriau jau būti veiksme ir laimėti ne tik protų, bet ir tą ir ant grįčio, ir to fiziškai. Nes kiekvieną smūgį aš jau... Retai ten sakau, ten smūgiuoju taip, kad ten visą raundą ten 100 smūgių, ne, geriau, pap, pap, bum, pap, pap,
bum. Sprokstamasis toks labiau. Jo. Jau galvoju, su galvoju. Papasakok apie savo mitybą. Kalorijų tai tikrai neskaičiuoju, skaičiuoju turbūt makronutrientus. Pats derinė mityba ar kažkas iš šono? Man vieną kartą buvo atėjęs žmogus, savanorius. Jisai baigės visą tą reikalą, sako, galiu to padėti. Nu, pabandyk. Jisai man atsiunčia sąrašą. Ką valgyti ten... ar ko nevalgyti? Ne, jisai man jau visą meniu, ką reikia valgyti, vo ten... Ten tiek gramus iš paraginių, ten tiek ten ta, ten paskui per pietus ta. Aš... Nu, jis išpratėjot. Man gyvenime daugiau nėra ką veikti, kad čia žiūrėti, svertis ir kiekvieną dieną daryti skirtingus visus patiekalus. Nu, tai, nu, aš taip, pon, va. Klientai savo treniruoti šeimą. Visur. Aš savo neturiu laiko. O čia dar man sėdėti, žiūrėti gramus, sverti. Po 3 kartus dieną į partuvę, arba ten kas kiekvieną dieną į partuvę. Ne. Aš esu linkęs maitintis pats, bet labiau esu linkęs į paleo dietą. Paleo, gal šiek tiek keto dietą. Mėsa, daržovės, aliejai, riešutai. Viskas. Papasakok apie tai, su kuo dabar dirbi, ką dabar atstovauji, kokie brendai į tave kreipiasi ir su kuo galbūt norėtum, pasvajotum dirbti, žinai, kad atstovautų ir gauti gerą sponsoršipą. Šiuo metu dirbam su Riboku, su Fohau, sveikatingumo produktai, produktai sportui, maisto papildai, viskas turbūt. Iš užsienio įmanoma pritraukti lietuvius remėjų ar sudėtinga? Jeigu tom užsimti, jeigu būtų žmogus, kuris tom užsimtų, pats aš tom neužsimu, tai galbūt jo. Aš manau, kad jo. Nu, nes todėl, kad pats aš ne vien Lietuvoje sukosiu, aš sukosiu ten Azijoje, o iš Azijos jau per visą pasaulio transliacijas vyksta. Taip. Tad čia nesvarbu, iš kur tu, nors iš Zimbabvės. Bet jeigu tave mato visas pasaulis, tave žino ir mato kokie logotipai yra ant tavęs, tai jau kits reikalas. Klausyk, Sergėjau, pabaigai. Papasakok, kas dabar perspektyviausias, keli kovotojai perspektyviausia Lietuvoj iš kickbokso? Į ką atkreip dėmesio, kuris po poros metų jau bus, sakykim, tavo įpėdinis, nu, arba tiesioginis, arba netiesioginis, kuris jums? Nu, man patinka Henrikas Vikšraitis. Jisai toks panašus į mane, toks pat yra fanatikas viso to reikalo ir kaip ir aš turbūt pasiryžęs yra savo gyvenimą dedikuoti visam tam reikalui. Yra jauna karta. Kur žinau, kur tikrai užauks geri berniukai. Pas mane buvo pradėjęs sportuoti, paskui aš juos pervedžiau į kitą grupę, ten, kur varžybinė sportuoja. Toksai Edvinas Šalkauskas yra, jam dabar kaip 12 ar 14 metų, bet... Jisai vienas iš tų, kuris anksčiausiai salę ateina ir vėliausiai išeina, kaip ir aš, grinai irgi. Jis ramaus būdo, netgi būna namuose, ten yra brolis sesė, kad nemašytų ateina pamokas pasidaro saliai, paskui viena pasportuoja, pas salės dar lieka, manęs paprašo kokių pratimų, aš jiems parodo, jisai atidirbinėja, ir paskui namo grįžta. Kiekvieną dieną sportuoja ir kiekvieną dieną tokio režimo. Nu, žiūriu į mane širdis džiaugiasi, žinai, ir negaliu niekada atsakyti jam padėti. Pas tave sūnus? Taip. Leisi čia? Nu, iš visi kovos menus. Ar jeigu tik panorės? Jeigu panorės. Aš manau, kad bazė jisai privalo žinoti, kaip auks. Nes kiekvienas vyras su jos turi žinoti. Ir ne tik muštiniam, bet ir apskritai mąstymui. Nes mano mąstymą kažkada labai pakeitė kovos menai ir išvedė iš visokių šunkelių. O pasirinksis į kelią ar ne? Aptuim. Jo laisvė. Aptuim. Visiškai. Nesikišiu. Būsiu ten visada šalia, kad patarti, palaikyti. Ir man yra svarbiausia, kad jisai jaustų mano palaikymą. Ir jisai su pasidžiavimu sakytų, čia yra mano tėtė, žinai, o čia ne tas durnius, kur man kiša savo nuomonę. Pačiai pabaigai. Du knyga, kuri pakeitė tavo mąstymą, gyvenimą ir kažką galėtum parekomenduoti. Nesvarbu, kam. Anthony Robbins, Awaken the Giant. Pažadink milžiną savyje. Yep, kada perskaitėjai? Nu, ten prieš penkmetį ar visai nesnėjačio dienų? Something. Kažkas ir aš vis dar skaitau ir dar pratėsiu. Ir jo seminarus klausausi ir taip toliau. Klausyk, ačiū tau. Champion House. Koks čia adresas? Gabijos? Gabijos 38. Vilnius, Pašilaičiai. Pašto kodą nesakysim. Nesakysim.